kaip padėti savo priimti sprendimą ir peržengti tą baimės ribą. Vienas klausimas ir toks pat klausimas, kaip rasti savyje daugiau pasitikėjimo, drąsos ir ryžto priimti sprendimus. Taigi pirmiausia, reikia išmintį atrasti. Išmintį aš jums vat, po truputėlį vedu link išminties. Išmintis yra visa viduje. Taigi ją reikia atrasti. O tai išmintis, kad reikia atrasti davimo šaltinį, pasitikėjimo šaltinį. Tai tiesiog reikia eiti į tai. O kad eiti į tai, kad pažvelgti į tai, mums reikia sugebėti sutelkti dėmesį. Taigi, sąmoningas susikoncentravimas. Šitą dalyką mes turim praktikuoti. Tiesiog tam yra praktikos. Tam yra ramybės praktikos, kad išleisti iš savęs įtampas, kad netampytų mūsų dėmesio, kad mes galėtume jį sutelkti į išmintį, į savo širdį, į davimą. Bet tie dalykai, jie yra kompleksiniai. Ir vienas be kito jie negalioja. Tiesiog išmintis ir sąmoningumas, tai mes turime eiti kompleksiškai. Iš vienos pusės turim suprast, kas vyksta, iš kitos pusės turim laikyti dėmesį tame nuolatos. Taigi tiesiog tam reikia jungtis ir kartu šitą dalyką eiti, praktikuoti, daryti. Ir tada vis daugiau ir daugiau energijos atsiranda, vis daugiau ir daugiau galimybių atsiranda.